Sveiki visi! Šiandien mes jums parodysime, kaip nupiešti smailų kalėdų eglutę žaisliuką. Prieš tai mes piešėme apvalų, nuo šiandien parodysime, kaip jį nupiešti būtent smailėjantį. Taigi jums šiam piešiniui prireiks raudonos, juodos bei žalios. Tik trys spalvos, tačiau jūs galite naudoti jų ir daugiau. Iš pradžių nupieškime kalėdų eglutės kalėdų eglutės žaisliuko viršutinę dalį, tą pakabinimą ant kalėdų eglutės šakelės. Jį nuspalviname juodai. Dabar pieškime smailėjančio žaisliuko kontūrus. Pradedame nuo viršaus. Jeigu matote, kad jums bus sunku ar norite išgauti geresnę formą, galite pasinaudoti ir stiklinės pagalbą. Nes kažkur iki vidurio mes jį piešiame apvaliai, o galą susmailiname. Štai taip. Jo viduje nupiešime dvi akytes bei burnytę. Per visą ilgį kalėdinį žaisliuką subrūkšniuojame. Labai gerai, na, o dabar galime pradėti spalvinti. Kas antrą brūkšnelį nuspalviname žalią spalvą. Aišku, žaisliuko viršų taip pat nuspalvinkime žalią spalvą. Likusius brūkšnelius nuspalvinkime raudoną spalvą. Burnoje esantį liežuvėlį nuspalvinkime rožinę spalvą. Mūsų piešinys baigtas. Iki susitikimo!